Ko taip liūdna žirgelį, kam nulaidei galvalai, žemai tarp kojelių, žemai tarp kojelių. Ar tu nori vandenėlio, ar baltųjų avižėlių? Tik, rodos, džiaugies iš tokios kelionės ir kad rodėtų, rodos, ko ilgiau taip pasisukioti. Bet man priešingai, baisiai ji, toji kelionė man išilgo ir ne tai, kad pati iš savęs, bet kad labai be galo pasilgau savo tėvynės, savo kupiškėlio, Bukonių mielųjų. Ir nežinau, kaip tai aiškinti. Meilė savo kampelio. Citata iš dienoraščio. Dar XIX amžiuje 1890 metais rugpjūčio 4 dieną kuklioje Bukonių kaimo trobelėje gimęs Bukėnų sūnus buvo pakrikštytas Kupiškio bažnyčioje, vikaro kunigo Povilo Šaluško. Paūgėjęs baigė Kupiškio pradžios mokyklą, savarankiškai pramoko lenkiškai, vokiškai, šiek tiek gudiškai. Tolesnėme gyvenimo kelyje jį nuolat lydėjo knyga ir mokslo siekis, tačiau likimas skyrė ūkininko dalią. Darbštus, mokantis bendrauti ir apsiskaitęs jaunuolis buvo mėgstamas kaimynų ir artimųjų. Tai jam pagelbėjo buriant juos į įvairius jaunimo ratelius. 1907–1909 metais Jurgis Bukėnas dirbo Kupiškio vartotojų draugijos krautuvėje, buvo vienas iš vartotojų draugijos steigėjų. Nuo 1919 iki 1944 metų su pertraukomis buvo Kupiškio valsčiaus viršaitis. 1921–24 metais Panevėžio apskrities valdybos pirmininkas. Nuo 1907 metų Lietuvos ūkininko, Lietuvos žinių, Jaunimo, Žibutės, Sietyno ir kitų laikraščių korespondentas. 1909 metais įsteigė slaptą Kupiškio jaunimo ratelį, kurio kryptis buvo švieskis ir šviesk. Savo klėtelėje Bukonyse kartu su Antanu Vireliūnu ir Peleksu Šinkūnu leido ir redagavo slaptus rankraštinius laikraštėlius Gojelis ir Jaunimėlis. 1915 metais iš buvusių jaunimo ratelių įkūrė Aukštaičių pažangiojo jaunimo organizaciją, kuri veikė iki 1918 metų ir buvo jos vadovas. Iki 1916 metų vidurio organizacijos tikslai buvo savišvieta, jaunimo švietimas, nepriklausoma demokratinė Lietuva, taikus pasipriešinimas kaizerinės Vokietijos okupaciniai valdžiai. Aukštaičių pažangiojo jaunimo organizacija leido ir redagavo slaptus hektografuotus laikraštėlius Liuosa, Laisvės kelias bei organizacijos reikalai. Rašė ir platino kaizeriniai okupacijai priešiškus atsišaukimus. 1915–16 metais Jurgis Bukėnas buvo kaimo jaunimo nemokamų švietimo rudens žiemos kursų organizatorius. Pirmųjų kaimo jaunimo vaidinimų 1907–8 metais dalyvis, vėliau ir organizatorius. Puikus dainininkas. Jurgis Bukėnas taip pat buvo Lietuvių mokslo draugijos narys, Blaivybės draugijos Kupiškio skyriaus pirmininkas, Kupiškio žemės ūkio draugijos įsteigtos 1913 metais sekretorius, Panevėžio meno ir kultūros Aido draugijos narys. 1932–33 metais Pažangiųjų Kupiškėnų sąjungos steigėjas, taip pat prisidėjo prie Kupiškio progimnazijos steigimo, 1919 vedė Veroniką Dudaitę iš Akmenių, sutuokė Kupiškio bažnyčios klebonas kunigas Bajorinas. Liudininkai buvo Petras Baltušis ir Kazys Jėčius. Jurgis Bukėnas mirė 1977 metais, palaidotas senosiose Kupiškio kapinėse.
Anuomet nebūtų nė svajojęs, kad po sunkių darbų rašyti dienoraščiai taps knyga Jurgis Bukėnas Atsiminimai iš Kupiškio krašto 1913–16 metais. Sveikas, brangus mano sąsiuvinėli. Jau daugiau kaip meteliai, ko ne 1,5 metelių sukako, kaip mudu besimatėme. Ne tai, kad nesimatėme, matytis matėmės, bet jau nieko tau, mylimasis, nebepasisakiau. Nebeišsitrošku visų savo širdelės bėdų, linksmumų, nelaimių, audriųjų dienelių, jaudriųjų mintelių. Tylėjau. Tylėjau ne tik žmonėms, bet ir tau, brangusis, kuriam seniau taip mėgdavau parodyti nors gerasias savo sielos ypatybėlės. Tu, žinau, nepykdavai, kad ir daug savo blogų darbelių ir nuo tau užslėpdavau. Mes esame prie Redos Jačiūtės kapo. Reda Jačiūtė buvo bene svarbiausia šio leidinio apie Jurgį Bukėną iniciatorė. Jie iki paskutinių savo gyvenimo akimirkų rūpinosi, kad šis leidinys apie Jurgį Bukėną išvystų dienos šviesą. Reda Jačiūtė, kaip ir jos tėvas Kazimieras Jėčius, buvo vieni svarbiausių mūsų krašto šviesuomenės atstovų. Ir nenuostabu, kad jie didelį dėmesį skyrė aplinkai, artimiausiams žmonėms, artimiausios aplinkos šviesuoliams. Štai dabar, kada mes stovime prie jos kapo, galima drąsiai pasakyti, Redos Jačiūtės rūpestis ir darbai turi labai aišku pavidalą. Mes turime leidinį apie Jurgį Bukėną ir aš manau, kad Reda Jačiūtė gali ramiai ilsėtis, matydama, kad jos darbai tęsiami. Kai biškį dainuodavo Puponių etnografinis ansamblis, vadovaujamas Jonės Žebrytės. Jogi dainovimo tikrai negirdėjau, ale tik žinau tiek, kaip Jonė sakydavo, kad kai katras puponiečiai dainas dainuoja, būtent padainuotas Jurgio Bukėno. Ir šita pavarda man buvo žinoma, kadangi mano brolis Alvydas mokės čia Kupiškio vidurinėj mokykloje ir jo klasiokė buvo Bukėnaitė. Tai aš kažkaip paklausiau, sakau, ar tik nebus šito žymaus dainininko kokia anūkė. Tai va, jisai irgi patvirtino, kad taip, Jurgio Bukėno iš Bukonių anūkė. Turbūt nėra gerbiamo. Akvilė mes pronukė. Jų pronukė. Tai va, tai jo dainos mums biškį uždava tokį, kaip sakyčia, užduotį. Jaučias tas senasis koloritas ir tas toks biškį kitoks turavojimas. Va, ne tas toks vėlyvesnis, kur būdavo, tom tercijom eina gražiai balsas paskui balsų, bet toks bepaieškantis kitokių turavojimo formų. Tai vat, bedainuodami tą pajutom ir linkiam ir jum įsiklausyti. Taigi viena iš tokių labai mitologinių senų dainų, Oi tamo, tamo. Oi tamo, tamo, tamsi nakta, nevarom daugelio, šviestėlė sėlė, tamsio naktalai, rodyk žirgui kelai, Pargildu jo, nuo žirgo
mūsų knygos rėmėjų buvo Kupiškio rajono savivaldybė ir į renginį atvyko Kupiškio rajono savivaldybės meras Algirdas Raslanas. Jis sakė, kad labai skuba, tai prašom trumpai. Ačiū labai, tiesiog nesirgiau kalbėti, ačiū labai. Bet, savivaldybės priedermė remti tokius projektus, kurie yra kultūriniai projektai ir jo labiau, kad tai Kupiškėno ir galbūt tos istorijos dalis, tiesą sakant, tikrai nemačiau ir nežinau, bet turėtų būti susijęta su tai, su mūsų krašto kažkokiais elementais. Jo labiau, kad tikrai mūsų kapuose yra ką pažiūrėti ir ką prisiminti ir ką įvertinti. Ir tai, kad buvo rodyta ir komentuota direktoriaus kapai rūmuose arba senosiuose kapinėse, tai turbūt, kad tai yra prievolė prisiminti ir pabandyti surasti visą deramą informaciją apie tuos iškilius žmones. Šiandieną ypatingai gražu ir malonu matyti artimuosius palikuonis, kuriems malonu šiandieną matyti tą atmintį, rašytinę atmintį. Jinai yra labai svarbi ir labai svarbi dar tai, kad turbūt patys jūs jaučiat artumą to žmogaus, to gyvenimo, tos būties, kuri vyko tuo metu. Tai tas yra turbūt svarbu išsaugoti, išlaikyti ir stengtis tai diegti jaunimui ateityje. Aš nemanau, kad tas leliukas dabar girdi, ką mes kalbam, bet jau tėvų bus pareiga perduoti apie tai, kad štai apie artimuosius yra ta išlikusi atmintis. Ir tai yra didžiausia mūsų rajono vertybė. Mes turim saugoti tai, kas mums svarbu, paliekant, prisimenant tai, kas buvo palikta ir galvojant apie tai, kad mes turim visą tai išsaugoti, tęsti mūsų tą gražią istoriją. Tai noriu padėkoti ir Kupkiemio kolektyvui, kuris sujaudino norvegus, kurie čia atvažiavo. Ir iš esmės propaguojat jūs tą regioninį identitetą, kas tikrai labai svarbu. Ir labai kažkaip gražiai susijęta su ta praeitimi ir to žmogaus nuopelnais. Ir gerbimo Jurgio atmintis turėtų išlikti ateityje ne vienus metus ir tam tikrais laikotarpiais, bet Kupkiemio dainų papildymas praturtina šitą vakarą ir tą įspūdį. Tikrai ačiū visiems, kurie susirinkote ir jeigu bus tokių ketinimų prisiminti vieną kitą žmogų, iškilų žmogų Kupiškyje, savivaldybė tikrai prisidės prie to. Tai keičiasi, ne? Tai Akvilės Pukėnaitės, giminaičių. Ar yra čia? Tai prašom padainuoti. Nebūtinai, prašom ateiti arčiau, bet ateikite ne viena, ateikit su dar jaunesne ir supažindinkit, su kuo jūs čia dabar ateinate. Čia Ema. Ema, laba diena, Ema, malonu pamatyti. Jauniausia. Jūs, žinau, kad čia fotografija gerai išeina. Stokit aš čia, labai gražiai. Ema, šipsokit, žiūrėkite tą teatrą. Tai padainuoti tikrai nepadainuosiu, bet kai dainavo kolektyvas, tikrai prisimenu senelius, tai nuolat dainuodavo visą laiką. Ir tikrai tas Kupiškėnų dainas ir visą vaikystę prisimenu, kad nors ir gyvenom jau Vilniuje, bet visą laiką Kupiškis, Kupiškėnai, jam buvo labai svarbu širdį ir jam, ir tėčiui, ir man pačiai tokie sentimentai išlikę. Tai labai noriu padėkoti, tikrai neplanavau kalbėti, tikrai nesu tokia iškalbinga kaip meras. Jūs gal ir neplanavo, bet Ema turbūt planavo. Jo, dainuoti. Šiek tiek planavo. Ar neprisijungti. Puiku, jai sekasi, aš matau, tikrai bus daininga solistė. Bet sakykit, kaip jūs prisimenat dar savo, gal kokias nors
įdomus atsitikimas, nuotrauka, ar dar kažkas, kas dar galėtų jį charakterizuoti ir kaip žmogų, ir kaip senelį. Prosenelio tikrai nepamenu, nes prasilenkėm dėja, bet senelis, tai sakau, tikrai visą laiką buvo labai labai taikus žmogus. Nu, tiesiog viskas, vat, kaip ir kažką minėjot apie vat, taikų pasipriešinimą, tai jisai vat, visas, iš visos natūros, visą gyvenimą toks buvo ir tikrai labai labai tas įsiminė ir mums visiems persidavė tas auklėjimas jo. Tai šitą tikrai pamenu ir su pačiais geriausiais prisiminimais prisimenu. Tai be abejonės paveldėta iš tiesų ir prosenelė buvo tokia pasaulėžiūra, kuri buvo labai taiki ir labai didelės vidinės kultūros. Ema, malonu susipažinti. Na kągi, žinoma, mūsų krašto įvairiaus palikimo tyrinėtoje daug dirba su mūsų tėvynainių, dėja palikusi mūsų žydų palikimu, tačiau ir čia Aušra Janušytė, muziejininkė, padarė didelį darbą. Aušra, kviestume jūsų pasidalinti mintimis ir gal ir atradimais, ar pavyko surasti įdomaus, nagrinėjančio žmogaus ir biografiją, ir dienoraščius. Labadiena, gerbėmieji. Visų pirma, tai mane nustebino, koks Jurgis Bukėnas buvo visapusiškas žmogus. Kai aš pradėjau rinkti ir sisteminti medžiagą būtent pratarmei, nes norėjosi ne visai tokį didelį tekstą padaryti, tiesiog aš žmonės vienu prisėdimu jį perskaitytų. Ir aš kai pradėjau domėtis būtent jo veikla, tiek visuomeninė, tiek kitokia organizacija, tiek pagaliau tuo pasipriešinimu Kaizeriui Vokietijai, jaunimo organizavimu, aš nežinau, kiek jis turėjo laiko, kiek ten į tą parą tilpdavo, ko gero jis kaip pats pasakoja, tai nemiegojęs esu, dabar grįžtu ten, sakykime, iš kokių Dubliškių, dar iš kažkur, 4 valandą ryto, ten rasota pieva, aš einu, bet tikriausiai nemiegosiu šiandieną, reiks ten šieną pjauti, dar kažkas daryti, akėti ar arti. Paskui galvoja, jau ten jis vėl kaip dienoraštį rašo, ko gero vakare eisiu į susirinkimą, tai tokį ar blaivybės, reikėtų pasiekti ir Kupiškį. Tai man susidaro toks įspūdis, kad nežinau, kiek jis ten miegodavo, kiek suorganizuodavo vienas žmogus. Ir tas labai imponuoja, kadangi jis aplamai turėjo didelį autoritetą jaunimo tarpe. Kiek jis organizuodavo įvairių ratelių ir organizacijų, vien ką reiškia šviestis ir švies, kurie tikrai, jo toks tikslas buvo šviesti jaunimą, mokyti naujų tokių ūkininkavimo technologijų. Na, ten žmogus unikumas. Ir be to mes turim atiduoti duoklę jam ir Kupiškio viršaičiai, kuris tikrai labai rūpinosi kupiškėnais, norėdavo, kad jie būtų išsimokslinę, ypač jaunimas. Jis netgi paskui pradėjo pats galvoti, kad jam pačiam reikia tobulėti, įstojo mokslo draugijoje Lietuvos, sakykime, kaimo žmogus, kaimo valdininkas, irgi rašė straipsnius, įvairius laikraščių žurnalus prieš karą. Man tai tiesiog unikumas tas žmogus ir tikrai labai nusipelnęs Kupiškiui. Ir reikia pasakyti, kad aplamai prie visų valdžių, tiek Antrojo pasaulinio karo metais prie vokiečių pateko į kalėjimą, pokariu, sovietmečių taip pat į kalėjimą, vienu žodžiu nežinau. Bet tas žmogus tikrai labai paliko ryškų pėdsaką Kupiškio istorijai. Aplamai dienoraštis yra neįkainojamas, jo tie pasisakymai, jo tos mintys, pagaliau ten pratarmėje du tokius jo iš dienoraščio įdėjau fragmentas, kur sako, ten kokia graži Lietuva, kokia šalis, kokia gamta, kokie debesys. Kažkas, toks unikumas iš tikrųjų. Ir aš labai džiaugiuosi, kad turėjau galimybę prisiliesti prie tokių žmonių ir man tokie žmonės labai imponuoja. Ir aš tikiuosi, kad teks dar daugiau padirbėti prie panašių projektų ir labai dėkui bibliotekai, kad mane pakvietė. Visą savo Aš tik tai esu irgi Bukėnas iš Kuponių, bet nesu giminė Vilna Vil.
bet artimas kaimynas. Ir prisimenu Jurgį, nes aš 54 gimimo, tai buvau toks paauglys. Tai man labiau rūpėdavo mergaitės, kur iš Vilniaus atvažiuodavo, ko gero jūsų mamytė. Bet prisimenu, kad pas Jurgį namuose buvo labai daug knygų, turėjo didelę radiją ir kai atvažiuodavo iš Vilniaus svečių, būdavo smagu. Daug, nežinau ką. Tai kartais sako kaimynas geriau negu giminė. Čia pat vietoje ir geriau pažįstamas ir geriau Tėveliai. Tai žinau, štai. Aha. Ne tas amžius, ne tas ir rūpėdavo. Aš dar vieną dalyką vis dėlto paklausiu. Sakykite, žinot, kad Juza tarnybos brolis. Tai ar Baltušis atvykdavo pas jūs, ar pas Bukėnas? Ar buvo? Gal galiu pasakyti, kad mėgstamiausia vieta buvo. Už geležinkelio ramu, susėsdavo prie Gernapusės, vyriškai pasišnekėdavo. Tai iš ten, ko gero, įkvėpimas, sakome apie Juzą, ne? Iš tų pašnekėsių, kaip ir vadovą. Galbūt, bet Juzė tai buvo tikras prototipas. Ir kai mirė Juzė, Juza, kaip sakyti, mano tėtė ir va, Jurgio kaimynas Duda padarė kryžių ir į kryžių įdėjo raštelį, kad kam tas kryžius pastatytas ir dabar žiūrėjau nesukūręs, tai gal dar ir tebėra. Kapinėlėse ten. Kapinėlėse. Taip, Puponių kapinėlėse, sunku surast, bet surado, nes viskas yra, tvarkoju. Bet kelių jau yra, tai gal ir nebėra jau to raštelio. Bet įdėjo, jis sakė, buteliuką ir įdėjo, kas per vienas, kas dar. Matot, kokių istorijų čia mes išgirdom. Mano tėtės mama Bukėnaitė Uršulė buvo Jurgio sesuo. Ir kadangi jie buvo, mano tėtė gimęs 13 metais, tai jiem jau teko dirbti net ir Kupiškio banke. Taip. Ir aš vaikystėje tikrai ten važiuodavom. Ir važiuodavom giminės, kurie Kupiškyje gyvenom, ar Papiliuose gyveno, patruliai. Tai dažnai ten tikrai būdavo dainuojama, linksma būdavo, tikrai tokia rami šeima. Ir man labai įdomu, ir šitas jaunimas, prieisiu arčiau ir susipažinsim, nes tikrai jų galbūt, nebežinau, dabar mano tai buvo, reiškia, bobutės brolis. O Juzas, kletelėj toj name, Juzas, yra tekę būt toj dūminiai gryčiai. Mano tėtė labai bendraudavo su tuo Juozu, bet jį Juzą vadindavom. Nu tai ten nuo Jurgio netoli, galima būdavo seniau dviračių nuvažiuoti, dabar tai jau vieną kartą bandėm ieškoti, labai krūmais užžėlė viskas, ten būdavo jo ta gryčia dūminė. Tai iš pradžių nedrąsu buvo man ten būt, bet jie dažniausiai kalbėdavosi ant prieklėčio. Ir ta nuotrauka yra jo. O raudonikai, baravykai augdavo kieme pas Juzą, tai ne visiems leisdavo juos rinkti, bet mums leisdavo. Ir būdavo krūktinis tvartas, nu ir ten tikrai būdavo įdomu nuvažiuoti. Ir padėčias pošojelių, tris kreivosios pagalvalius, ir padėčia po galvalus, tris kietosios akmenėlius, prisimauškia prieš šalalą, kaip dėlėdinalą prie tvorą. Nu čia iš viso labai įdomi daina vien dėl to, kad vyras dainuoja būtent moterų dainą. Ir tie sąskambiai tokie, kurie mums netgi kažkaip įpareigojo ar paieško to trečio balso. Tos žemos, tos tokios burdoninas natos.
Kaip čia mums pavyko, nežinau. Račdunala, lakunala, kugi girdėjai lakio damo. Aš girdėjau, aš regėjau, našlų žerį atjoju. Kad žinočia, kad atjotų, tai pakločia patalali ir padėčia po šonėliu tris kreivuosius pagalalius ir padėčia po galvalai tris kietuosius akmenėlius. Prisiglaušia prie šalalas, kaip dilginala prie tvoros. Graždunala, lakunala, kokie girdėjai lakio damo. Aš girdėjau, aš regėjau, varnų žerį atjojun. Kad žinočia, kad atjotų, tai pakločia patalali ir padėčia po šonėliu tris minkštuosius perinėlius ir padėčia po galvalai tris klamtosias paduškėlas. Prisiglaušia prie šalalas, kiek rūdytala prie matalo. Paškėlas prisiglaušia prie šalalas, kaip rūtytala prie matalo.